Vaikų žaidimo kambarys Kikilio lizdas Vilniuje. Pasirodo, kad tėčių ir mamų man pačiai buvo atradimas, tos laimės valandos yra labai skirtingos ir labai nesuderinamos. Iš tikrųjų, vaikučiams iki pusės metų pagalės tikrai nereikia. Po truputį žandai, sausėjam, niežėjimai, iki žaizdų, kol drabužiai pradėdavo kipti. Šeštadienį pasimatykime, laidoje padėkime aukti lygiai 10 valandą per BTV.